Nes dabar skaitau vat, vieną knygą, kuri yra labai į prieš, nu, tiesiog, bet ten yra su daug mokslinių šaltinių, bet aš žinau, kad egzistuoja ir tokių pat knygų už, kurios pagrindžia labai. Tai aš negaliu teikti vienai, bet man daug klausimų kelia. Nu, kai ten trimečių ir keturmečių vaikų jau ten sako, kokia tavo lytis, sako, o, ten toks ir toks, nu, tai dabar tu būsi ten ir keičia. Aš manau, kad aš intuityviai jaučiu, aš nesu mokslininkas, aš nesu vaikų psichologijos žinovas, bet intuicija man sako, kad tokiam amžiui nereikėtų apie tai kalbėti su vaikai. Nu, aš tai irgi visai manau, kad... Galbūt reikia, jeigu vaikas pats apie tai prabyla, ir tada specialistas, o galbūt tai gali būti ir tėvai, nors aš abejoju, tada jis galėtų panaviguoti vaiką, nedarydama žalos, nu, grubiai kalbant. Bet aš dabar, vėlgi, aš sakau, aš skaičiau tą tos pusę knygą, tai ten... Viską žiūrėkim, nu, su tokiu biškiai kaip čia, žipsneliu. Druskos šaukštelio, taip. Tai ten rašo maždaug, kad Amerikoje dabar 3-4 apsilankymai pas specialistą ir jau to nusprendžia. Ar tu čia turi galikį, nu, ir jie vos netgi skatina, tai nu, čia tokia konspiracija, nes ten daug pinigų labai. Laidą remia Meistro namai.